Sveiki, aš esu Laura ir šiandieną jums papasakosiu, kas yra AML, Anti-Money Laundering, lietuviškai pinigų plovimo prevencija, kodėl tai svarbu banko veiklai, bei kaip mūsų specialistų darbas atrodo iš arčiau. Taigi pradėsiu nuo kiek platesnio vaizdo, kas iš vis yra pinigų plovimas. Taigi pinigai uždirbti nelegaliais būdais, taip vadinami juodi, nešvarūs pinigai, kuomet jie bandomi įvesti į ekonomiką kaip bankiniai pavedimai, investicijos ar už paslaugas apskaitomi grynieji pinigai, tuomet yra laikomas veiksmas kaip pinigų plovimas. Jeigu tai pavyksta, pinigai laikomi legalus, švarūs, šiuo atveju išplauti. Tiksliai negalima pasakyti, kada prasidėjo pinigų plovimas, tačiau tai nebejotinai susijęs su visa bankininkystės bei prekybos istorija. Per visą šitą laiką keitėsi tik pinigų plovimo mechanizmai bei schemos, tačiau pats principas niekiek nepakito. Geriau suprasti, kur esame mes kaip specialistai siekiantis užtikrinti FCP, Financial Crime Prevention, lietuviškai finansinių nusikaltimų prevencija, galime pažvelgus į šią skaidrę, kur pamatysite, jog esame kaip tarpinė grandis tarp klientų bei aukštesnių institucijų. Tai reiškia, jog mūsų specialistai atlieka savo darbą tam, kad tie vadinami juodi pinigai neatsidurtų ekonomikoje, nebūtų finansuojamas terorizmas, būtų išvengta mokesčių vengimo bei pinigų plovimo. Kviečiu trumpai apžvelgti kelias ryškiausias pinigų plovimo istorijos detales pasaulyje bei Lietuvoje. Taigi dar prieš gerą šimtmetį pinigų plovimas šoka į patį piką. Šio veiksmo karaliumi tituluojamas pats Al Capone, kuomet įkūręs viešųjų skalbyklų tinklą, žinoma, nedidelėmis kainomis, pradeda savo šešėlinės veiklos pinigus apskaityti kaip už skalbyklų verslo gautas pajamas. Taip gimsta terminas pinigų plovimas, kuris puikiai atspindi šio proceso esmę. Ir taip 1982 metais šis terminas pinigų plovimas pradedamas naudoti kaip juridinis teisinis terminas šiai veiklai įvardyti. Lietuvoje pirmą kartą viešai prabilta apie pinigų plovimą 1994 metais po plačiai nuskambėjusios vieno banko bylos, kuomet to banko investuotojai, akcininkai bei darbuotojai įsigijo banko akcijų už grynuosius pinigus, na, neva tai uždirbtus užsienyje. Pinigai Lietuvą pasiekė kaip grynieji, tiesiog maišuose, užuot juos saugiai pervedus per banką. Žinoma, už šios finansinius bei kitus nusikaltimus atsakingi asmenys po tyrimo buvo nuteisti. Remiantis statistiniais jungtinių tautų duomenimis, per metus visame pasaulyje yra išplanoma daugiau nei 1,5 trilijono jungtinių Amerikos valstijų dolerių. Šie milžiniški skaičiai tik parodo, koks yra svarbus mūsų darbas ir kaip svarbu užkirsti kelią finansiniams nusikaltimams bei tokių pinigų atsidūrimą rinkoje. Susipažinome, kas yra pinigų plovimas, kokie yra to mastai, todėl galime pasižiūrėti į mūsų darbą iš kiek arčiau. Susidedame iš daugybės komandų, kurios daro neįtikėtinai daug, jog užkirstumėm kelią šiems finansiniams nusikaltimams. Atliekame pačias įvairiausias procedūras. Pavyzdžiui, stebime klientų finansinės operacijas, tikriname, ar klientai nėra įtraukti į teisinių sankcijų sąrašus, taip pat tyriame galimus pinigų plovimo, teroristų finansavimo ar mokesčių vengimo sandorius, atliekame asmens įmonių duomenų tvarkymą, klientų metinės peržiūras, taip pat prireikus bendradarbiavome su teisėsauga, blokuojame bei uždarome klientų sąskaitas, taip pat atnaujiname duomenis, stebime transakcijas, stebime bei taikome sankcijas. Tačiau mūsų specialistai ne tik stebi, kad pinigai nebūtų plaunami, tačiau ir tai supratę gali padėti užkirsti kelią tokiai veiklai kaip narkotikų pardavinėjimas, ginklų kontrabanda, kišininkavimas, teroristinis finansavimas. Ir nors atliekame tiek daug skirtingų užduočių, mus visus vienija tai, jog turime bendrą tikslą kartu užkirsti kelią finansiniams nusikaltimams bei apsaugoti banką ir mūsų visą plačią visuomenę. Supažindinsiu jūsų 5 pinigų plovimo pavyzdžiais. Taigi pirmasis pinigų plovimo prevencijos užtikrinimo pavyzdys gali būti tai,
jog jaunas žmogus bankui nurodė savo pajamas kaip tik iš tėvų gaunamas pajamas, ilgainiui pradeda gauti atsitiktinio dydžio sumas iš įvairių asmenų bei juos perveda tik vienam ar dviems asmenims. Pradėjus stebėti pinigų įdėjimo schemą bei atliekamas pavedimus, mūsų viena iš komandų prašo klientą pateikti dokumentus, įrodančius pinigų kilmę, taip pat paaiškinti tokio pobūdžio transakcijas. Negavus paaiškinimo iš kliento ar tiesiog nesutampant gautą informacijai, bankas ryšius su tokiu klientu nutraukė. Kitas pavyzdys gal kiek šaržuotas, tačiau jį pateikdama noriu pabrėžti šio proceso esmę. Tai yra, kai įmonė gaminanti plasmasines detales nedideliu mastu staiga pradeda pirkti didelį kiekį skrybelių, kurios visiškai nesusijusios nei su plasmasinių detalių gamyba, nei su galutiniu produktu. Todėl mes aiškinamės tokio pobūdžio pirkimą, pinigų siuntėjus bei gavėjus, aiškinamės, kokia yra priežastis pirkti tokį pirkinį. Atlikdami šį tyrimą siekiame užtikrinti, jog nebūtų pinigai, tie juodi pinigai, kaip ir anksčiau minėjau, bandome įvesti į ekonomiką kaip investicijos ar kažkokie tai stambus pirkimai. Kitas pavyzdys rodo tai, jog mergina pradeda gauti sumas smarkiai viršijančias jos atlyginimą. Ir pinigų perviršis yra būtent tą pačią dieną pervedamas nepažįstamiems giminiškais ryšiais nesusijusiems asmenims per pinigų pervedimo programėlę. Bankas prašo jos paaiškinti pinigų kilmę, šią pinigų kelionę schemą, kodėl pinigai pervedami būtent tą pačią dieną. Sekantis pavyzdys apie tai, kaip klientas įneša didelę sumą pinigų į banką. Grynųjų pinigų į banką. Pagal banko bei šalies nuostatus mes prašome klientą paaiškinti pinigų kilmę. Šiuo atveju klientas paaiškino, jog pinigai buvo gauti iš automobilio aukciono. Neilgai trukus klientas įneša panašią pinigų sumą, tačiau ją išskaidęs dalimis. Susisiekus su klientu bei prašant jo pateikti paaiškinimą apie pinigų kilmę, klientas atsakė, jog tikėjosi, jog nebus apklaustas dėl pinigų kilmės ir savaime suprantama, šis pasiaiškinimas sukėlė tik dar daugiau įtarimų, todėl atvejis buvo eskaluojamas kaip galimai vykdoma veikla, kuomet vengiama mokėti mokesčius. Na ir paskutinis pavyzdys, kurio noriu su jumis pasidalinti, tai yra apie jaunuolį, kuris dirba Danijoje maisto įmonėje. Gauna pajamas bei taupo mokslams Danijoje. Tai yra bankui žinoma informacija mums kartu sudarant sutartį su klientu. Viskas vyksta kaip ir neblogai, pajamos reguliarios, tokius kaip ir tikėtasi gauti, tačiau netikėtai klientas grįžta į savo gimtinę, kuri yra aukštos rizikos šalis. Toje šalyje klientas pradeda periodiškai grynintis pinigus gan didelėmis sumomis. Atliktas tyrimas remiantis bankomato adresais, nuimamomis sumomis, remiantis taip pat išoriniais bei vidiniais šaltiniais straipsniais įvairiais to šalies, buvo nustatyta, jog klientas išsigrynindavo pinigus dieną prieš vis kitą terorizmo aktą. Pateikiu jums pavyzdžius, kurie tikrai nėra mūsų kasdienybė ir ne kiekviena mūsų diena baigėsi tokiais dramatiškais radiniais, tokiomis bylomis, todėl noriu su jumis pasidalinti, kaip atrodo mūsų įprasta diena darbe. Iki rytinio komandos susitikimo mes apžvelgėme vakarykštę dieną, galbūt liko neatsakytų klausimų, neatsakytų žinučių, elektroninių laiškų. Vėliau bėgėjantis dienai turime susitikimą su visa savo komanda, kur apžvelgėme vakar dieną. Ar pasiekėme savo tikslą kaip visa komanda, nes kiekvieną dieną nusistatome savo tikslus, šios dienos planą, ką turime padaryti, apžvelgėme vakarykščius kažkokius tai nutikusius iššūkius, jeigu tokių buvo, pasidalinome galimais to sprendimo būdais, kad kiekvienas kolega žinotų, kaip elgtis nutikus vienokiai ar kitokiai situacijai. Po rytinių susitikimų pradedame taip vadinamąją pažintį su klientu. Tai reiškia, jog
tikriname kliento dokumentus, jų galiojimą, paskutinę vykusią patikrą bei pokyčius nuo jos. Esant pokyčiams, bandome rasti tam pagrindimą, ieškodami informacijos vidiniuose bei išoriniuose šaltiniuose. Radus pagrindimą, byla uždaroma, o radus nesutapimo ar galbūt net įtarimo, byla perdodama detalesniam tyrimui kitiems kolegoms. Kad užtvirtinti visą jums pateiktą informaciją, galime dar kartą peržvelgti svarbiausius dalykus, kuriuos tikiuosi, jog pasiimsite iš viso šio pranešimo. Taigi, pinigų plovimo prevencija yra ypatingai svarbi siekiant apsaugoti banko klientus bei plačiai visuomenę nuo finansinių nusikaltimų. Taip pat mes, kaip darbuotojai, siekiantis užtikrinti finansinių nusikaltimų prevenciją, esame kaip tarpinė grandis tarp žmonių bei tolimesnių institucijų. Mūsų specialistai atlieka savo darbą tam, kad pinigai nebūtų plaunami, nebūtų slepiami mokesčiai bei nevyktų teroristų finansavimas. Finansinių nusikaltimų prevencija mūsų banke susideda iš daugybės komandų ir dar daugiau skirtingų užduočių, tad mūsų darbas niekada nebūna nuobodus. Labai tikiuosi, jog šis informacinis pranešimas jums leido suprasti daugiau apie pinigų plovimo prevenciją, to užtikrinimo būdus, svarbą bei mūsų vaidmenį joje. Labai ačiū už jūsų dėmesį.